Nekenčiu refaktorių. Girdėjau, NFQ galima pačiam nuspręsti. Refaktorių dar nuo nulio kurti. NFQ. Make your own way. Sąskaitą į Šiaulių banką perkelti paprasta. Tiesiog puf ir sąskaita persikelia. Šiaulių bankas. Mėly klaipėdėčiai, mėly laikytės ten žiūrovai, antrasis mūsų šio vakaro svečias. Čia turbūt galėčiau vardinti, ką jis yra nuveikęs savo srityje muzikoje, bet aš pasakysiu labai paprastai. Mano nuomonė, šiuo metu absoliučiai karjeros savo zenite esantis, absoliučiai populiariausias Lietuvos atlikėjas. Pasitikime, Justinas Jarutis! Taip, sveikas gyvas, Justinai. Labai diena. Bet mes nesisėskim, mes eikim iš karto prie bariuko. Aha. Turim užduotį, pirmą užduotį. Ir mes, kol ją vykdysim, mes turim pasidaryti vienas kitam po kokteiliuką. Nealkoholinį, husarai. Bet tu esi pats buvęs barmenų. Galimai. Papasakau, kaip sekis. Ne, žiūrėk, ta prasė, pas draugelį gimtadienyje, kai, sakyt, duok, pamaišysiu, nesakyt. Niekada nesu daręs. Aš tik tai už pinigus esu tai daręs. Gerai, tai kaip sekėsi ir šitą karjerą. Ką dabar daryti reikia? Tai pamokyk mane, nes šiaip tai mano mėgstamiausias kokteilis, kurį aš pats moku pasidaryti, tai yra Virgin... Aš jį pasižiūrėjau. Virgin Cuba Libre, bet mums nedavė kolos, man atrodo. Ne. Gerai. Čia turbūt reikia įdėti ledo. Aš spėjau. Spėjau. Aha, gerai. Ką mes čia dar turim? Čia yra... Nežinau, ką mes pasidarysim, tai tą reikės gert. Gerai. Tokia bėda. Aš nežinau irgi, kas yra. Aš įpilsiu pasižiūrėt. Gerai, jau ką išpilsim. O barmenai visą laiką... Gerai. Tinka. Tada reikia, sako, reikia matuot. Tai, o daug daryt ar ne? Nu, šiaip mes kalbėsime apie valandą, tai... O jūs čia jungia kažkai, kad juokiasi, čia yra iš kompiuteriai, ar iš tikrųjų? Ne, žiūrėk, va ten yra vienas žmogus su plakatu, ir va ten yra vienas žmogus su plakatu, jie iškelia, ir ten yra parašyta juokas arba plojimai. Ai, ką čia nesąmonė, va, tai viso. Gerai, čia kažkas. Čia, tai nežinau. Čia irgi skaniai kvepia. Čia irgi skaniai kvepia? Ne, man atrodo. Gerai, o čia yra citrinų sultis, man atrodo. Na, aš taip darysiu, va. Nu, gerai. Gerai. Mm. Ir viskas. Bet klausyk, atrodo... tu tikrai dirbai barmenu? Ne. Ne, aš dirbau, iš tikrųjų. O tada reikia kažkaip padaryti, oi, ne tą pusę padariau. Nieko tokio. Palak, čia netinka. Tu ne į tą įvariai. Kaip ne į tą įvariai? Aš tada tau padarysiu, gerai? Davai. Čia reikia taip daryti. O. Tada... Gali kalbėti visą laiką, žinai, viską daryti. Sako, visą laiką reikia tai išlaikyti rimtą veidą. Kur tu dirbai barmenu? Aš dirbau iš tikrųjų vasaros terasoje Vilniuje. Bet čia kaip jau, kaip žvaigždė ten dirbai, trumpam. Ne? Aš dirbau 2 sezonus, man atrodo, iš tikrųjų. Ir tuo pačiu momentu, kai grojau ir roko muziką. Okay. Nelabai kas čia gavas, bet... Nežinau, nu tai ir savo tada prašom, kad ne aš vienas numirčiau. Gerai. Ir grojau... Ten ir dirbdavau porą vasarų, tada dar dirbau tokiam bare Marsas, Trakų gatvėje. Aš, man atrodo, buvau vienas pirmųjų barmenų ten, kai jie tik atsidarė. Tai ten buvo labai labai smagu. Aš dirbau 4 mėnesius. Kodėl tik 4 mėnesius? Aš tiesiog iki vasaros. A. Tai tiesiog, tai vat norėsiu. Neįsivizduoju, kad čia gausiu, žinau. Nu, visa atsakomybė, žinai. Dar duokit jums įpilsiu. Ir čia turbūt reikia padaryti, nu, aš nekoks, sakau, nebedarau to darbo, tai... Nu, gerai, viskas, ačiū, pasidarėm, sėdam. Gerai. Gerai. Nu, tai ką, Justinai, už jūros šventę artimą, mėly bičiuliai, visi pakeliam, ką turim. Visai gerai, man patinka. Tikrai? Tikrai. Turi tokią matsnumą. Bet čia yra nealkoholinis, jeigu ką. Aš
labai sunkiai rūkštį pakeliu. Ir man gerai. Žinai, vieni rūkštį sunkiai pakelia, kiti kita kažką sunkiai pakelia. Yeah. Gerai, dabar pradėkim tada nuo tokio dalyko, aš galvoju. Teisingai vandenuką atsigerkai. O, dė. 2020 metai. Justinas Jarutis sako, aš esu penktam sėkmės laiptelėje iš dešimties. Štaip sakiau? Ne, aš šiaip sugalvoju random frazės. Gerai. Man labiausiai patinka, vat, kai mes turim svečius, ir aš pradedu traukti citatas, ir tada nutaisiu tokį veidą. Kaip Sela sakė, melavau. Na, supratau. Ne, tikrai taip sakė vienam interviu, nu, tai dalini 100 000 žodžių per vidurį. Esu. Jo, tai vat aš norėjau vat, įsivaizduoti, o dabar 22 metais į tą patį klausimą, įsivaizduojam tie patys 10 laiptelių, hipotetinių, kur dabar? Šeštam. Dar tik šeštam. Nu, dar arba jau, aš nežinau, turbūt dar tik šeštam. Jo, bet šitie dveji metai pačiam tikrai buvo labai geriau. Man taip visi. Taip. Dar tik vienas žingsnelis, ar ne? Aš manau, jo, aš kažkaip dar turiu ko siekt. Aš nežinau, aš nemanau, kad įmanoma tą 10 pasiekt kažkada, tai aš labai norėčiau tikėti, kad... ir aš kaip tai manau, kad aš dar esu ten 6 iš 10, 7 gal. Nu, bet dar labai daug norisi kažko nuveikti iki to, kad galvotum, kad jau... Iki kito laiptelio. Jo. Nu, aš kaip tik, vat... O bet kas tai yra, vat, sakai, labai daug? Kas vat... Atlikėjai, muzikantų yra labai daug. Nes aš turiu tokį, gal aš labai klystu, Justinai, bet nu, tarsi ir yra, jeigu tu neišini kažkokios tai kitokius užsiėmimus, nu, yra pakankamai ribotas sėkmės kiekis apskaičiuojamas, ypatingai jeigu tu kalbi grinai apie nu, mūsų nuostabią šalį. Tik. Jo, aš manau, kad Lietuvos rinkoje muzikos ir tai yra labai labai ribota, be abejonės. Kuo tu groji labiau nišinę muziką arba atlikėjęs nišinis esi, tuo dar labiau siaurėja tas ratas. Bet aš iš tikrųjų persirengimo kambarį, būdamas kažkaip galvojau, ką tu galbūt klausi ir galvojau, ar paklausi kažko apie tai. Ir galvojau, kokį atsakymą pasakyčiau, tai galimai tokį momentą, kur aš visą laiką sakydavau, kad tai yra mano vienas iš tikslų. Bet aš manau, kad tokia sėkimybė, kur aš jau galėčiau pasakyti, kad okay, jau manau, kad yra viskas pakankamai, aš galiu galbūt šiek tiek sustot, galbūt padaryti pertrauką ar kažką. Tai būtų taip, galbūt 2 soldautiniai vakarai Vingio parke. 2? Jo, aš manau, kad apie 100 000 žmonių, man atrodo, taip būtų. Kažkas tokio. Bet jie turi būti vienas po kito? Jo, vienas, 2 dienos šilės. Kaip šitie, Coldplay? Jo, Čiranas, kaip aš daro. Čiranas, aš žinau, kad nevažiuoja į jokią šalį ir neparsiduoda be 2 naktų stadione. Tai, nu, atrodo, gal tai yra daug. Aš gal esu šiek tiek, žinai, aš muzikoje darbe, kaip ir, nu, kaip ir tu, competitive, nu, man patinka. Taip. Yra labai tas varžymosi dalykas, tai natūraliai, žinai, aš visą gyvenimą, mes visi Lietuvoje girdėjom, kaip foje, surinko ten 60 000 žmonių, taip. 50 000 žmonių Vingio parke ir nori, nenori, tas benchmarkas galvos kažkur gale sėdi ir galvoja, nu, kažkaip reikėtų norėtųsi perlipti. Ten tik tai bėda, kad berods ten buvo atsisveikinimo koncertas. Jo. Tai aš manau, aš netikiu šiaip atsisveikinimo koncertais. Ne tu vienas. Jo. Kaip žinia, bet... Bet aš netikiu dėl to, kad aš manau, kad muzika, žinai, tai nėra ofisas ar darbas, į kurį tu ateini interviu, gauni darbą ir tave išmet, arba tu išeini, keiti kažką. Tai yra, aš manau, kad muzika ir buvimas scenoje yra visam gyvenimui, tai yra tiesiog. Ir mes esam privilegijuoti, aš manau, dėl to, kad kol tu gali išlaikyti gitarą ir instrumentą, kol tu turi noro, jėgų, arba gali dainuoti, turi tam fiziškai jėgų ir noro, tai... Tu žinai, čia amatas visam gyvenimui. Tai taip, aš labai pasižiūrėjau, kaip atrodė šiemet Iggy Popas. Taip. Kuri, nu, yra neįtikėtina pamatyti tokį... Bet aš žinau, kad ten man sakė, kadangi mano pažįstami prisidėjo prie organizavimo, tai sakė, ten labai labai yra limituota viskas. Ir labai aiškus, jau tokio amžiaus žmogui, jau labai aišku, kiek jis į seno, jis nebūna ilgiau negu vat, ten 75 minutės viskas. Taip. Ir nieko daugiau, nes nu, taip tiesiog turbūt... sudėliota dieta, visas laikas, kelionės ir taip toliau, kad jis ir galėtų
tokių, jam 75, man atrodo, yra. Tai dar įspūdingesnis atvažiuoja į Lietuvą rugsėjo pradžiai. Jonas Klyzas, legendinis britų komikas, kuriam yra 80 jau keleri. Aišku, turas yra nuostabus, last. Paskutinis šansas pamatyti mane, kol aš numirsiu. Nu, fantastiškas pavadinimas. Labai geras. Tai, bet jo, aš pagalvoju, kad tai tikrai tai turbūt čia balčiausias ir juodžiausias pavydas viename, kad nu, mums pasiekt tokį lygmenį. Būtų faina, be abejonės, žinai, mes kalbam apie tuos žmonės, kurie turi viso pasaulio auditoriją. Mes didžioji dalis yra auditorijos tik Lietuvoje arba išeivyje. Tai, nežinau, bet aš esu patenkintas, man patinka, man faina ir noris tai daryti. O gerai, dar truputėlį apie, pavyzdžiui, įvertinimą. Tarkim, metų atlikėjas 21 metai ir metų atlikėjas 2018 metai. Du Justinai Jaručiai. Jie skiriasi kažkuo tai? Jo. Kuo? Amžium. Ja. No shit, Sherlock. aš manau, žinai, aš gal labiau kalbu apie pačią muziką, apie kūrybą. Skiriasi be abejonės tuo, kad aš kaip ir su Freaks on Floor mes grojom visą savo karjerą, taip ir aš pradėjau, pirmas mano albumas yra tik tai anglų kalba ir jau gavau tam tikrą pripažinimą dainuodamas tik tai anglų kalba ir vat 2020 metų ten, tą pavasarį aš sugalvojau kažkaip atėjo į galvą, kad reikia pradėti gimtąją kalbą dainuoti ir aš manau, kad tai yra didžiausias galbūt skirtumas, kad mano kūryba tiesiog tapo lietuviškai. O kodėl atėjo toks į galvą tokie mintis lūdžis? Ar... Šiaip netyčia, aš sėdėjau virtuviai, tą patį... Opa! Jo, aš kalbu ir galiu dainuoti tą pačią dainą. Da. Seniai, ta prasme, kur aš buvau anksčiau. Tai va, panašiai, bet tai buvo, nu, čia aš jau kažkada pasakau, tai buvo kovo 13 ir tą vakarą turėjo vykti, aš tuo metu turėjau stovėti Žalgirio arenoje ant scenos. Ir kai dieną čia pandeminis. Dieną prieš paskelbė, kad uždaroma yra viskas. Ir aš tiesiog stovėjau net virtuviai, tiesiog su gitara vienas namuose ir prieblandai kažkokia. Ir tiesiog kažką pradėjau groti ir dainuoti ir galvoti, ar aš liūdžiu, kad aš nestoviu ant scenos, ar kas yra. Ir tiesiog pradėjau groti kažką ir tiesiog išėjo natūraliai, tavęs man reikia labiau nei laiko ir viskas. Ir aš tiesiog, aš net nesiruošiau tam, nieko nedariau. Aš visą laiką sakydavau, kai mano draugai sako, kada tu pradėsi kurti lietuviškai. Aš sakau, nežinau, aš tiesiog žinau, kad aš turiu tą kortą savo, vadinkim, kišenį, kai galbūt aš norėsiu kažką kitokio padaryti. Nes man buvo fainai, aš angliškai kūriau visą savo gyvenimą ir man kažkaip patiko ir man atrodo, man tiko ir sekėsi. O va taip netyčia... Persijungi. Jo. Ir labai, labai, aš džiaugiuosi. Labai įdomi laikotarpį persijungi, iš tikrųjų. Todėl, jo. Kad aš kažkaip buvau irgi atkreipiau dėmesį, nes tai buvo turbūt didžiausias renginys, kuris buvo suplanuotas, muzikinis renginys. Ir aišku, buvo įdomu stebėti ir aš mačiau tavo įrašus Facebook'e, kad nu, vis dėlto mes atidedam iki, ten man atrodo, pirma mintis buvo iki gegužės mėnesio. Ir aš toks sėdžiu, skaitau, galvoju, Justinai, tikrai. Aš nežinau, žinai, visi galvoja. Aš jau galvoju, kad žinau, kad tikrai nebus nei gegužė, nei ten kažkada tos salienos. Bet reikėjo, aš manau, kad, žinai, duoti žmonėms viltį yra gerai. Žinai, perskaičiau tavo Facebook'o feed'ą ruošdamas iš tam... Facebook'o? Facebook'o nuo A iki Z. Man labai patinka skaityti mano svečių Facebook'o feed'us, todėl kad kuo tu labiau scrollini, jie praeiti, tuo yra jokingiau. Oh, yeah. Bet, žinai, aš norėčiau truputį tokią mintį, todėl kad labai yra faina emocija, kurią tu pasidalini su savo sekėjais po koncerto. Taip. Ir koks yra jausmas? Vat, praėjus porai metų, ar ne, nu, bet galbūt ir apskritai, ir atsiradus galimybė tų didelių koncertų. Ar tu gali truputėlį, nu, vat, kaip už rankos, mus pavesti per užkulisius, koks yra atlikėjo jausmas? Ką tu jauti, ką tu galvoji, kaip tu ruošiesi prieš išeidamas vienas, nu, principė, prieš tūkstantinę minę? Kartais vimdo, kartais, nežinau, dažniausiai, kadangi kol kas aš, mano komanda yra labai labai maža organizacinė ir realiai manau, kad aš kokį 60-70% reikalų pats tvarkau vis dar. Tai natūraliai tas visas laikas, dvi kokios trys savaitės iki renginio, tai būna tik tai derinimas, vat kaip ir Vaidotas sakė, kad tai yra 10% to vairavimo, tai realiai mano atveju
koncertavimas jau yra tiesiog galutinis taškas. Viskas, ką aš darau prieš tai, tai yra derinimai dėl garsų, arenų, ko tik tai nori, ką tik sugalvosi. Ten grupiai... O, Vaidotas išvažiuoja. Galimai. Jo? Na, gal ne, gal tyliau važiuosi. Stemo. Tai aš tiesiog ruošiuosi, aš darau, derinu, organizuoju, repetuoju ir tiesiog stengiuos kuo daugiau už savo galvą užkimšti. Bet aš gal labiau turėjau net, žinai, Justino omeny tas 5 minutės. Ai, 5, oi. Kai lieka. Šmėgstu. 10 minučių, labai. Kai lieka, žinai, ir kai vat, jau kai viskas paruošta. Dažniausiai tai būna turbūt, ar ne, viskas sudėliota ir lieka 10 minučių. Gali truputį papasakot, kas tavo galvoje dedas? Siaubas. Tikrai? Jo, aš tiesiog galvoju, kad, nu gerai, gal nuskambės kažkaip čia, ai, jis čia nusišneka ir taip toliau. Bet tiesiog, aš kiekvieną kartą prieš ateidamas, aš jau žinau, kiek yra bilietų, pavyzdžiui, parduota, ar ne? Bet man vis tiek atrodo, kad tie žmonės neteis. Man atrodo, kad ką, nu, man tiesiog visą laiką atrodo, kodėl jūs einat? Ta prasme, ar aš tiesiog jaučiuosi, nu, toks, man atrodo, kad aš galbūt nesu vertas to, kad tie žmonės čia ateina. Ir man kiekvieną kartą yra tas, jūs rimtai ateinat, tu prasme, wow. Ir aš kažkaip pradedu labai labai džiaugtis tas 5 minutes ir aš pradedu girdėti ant tą garsą plojimo, ar ten žmonės laukia ir kalbas, tas visas šurmulys ir man tiesiog pradeda virt kažkas viduje. Ir tu tiesiog, žinai, persipina, ar viską paleis ten garsistai laiku, ar mikrofonas jungtas, ar gitara veikia, ar jinai suderinta, ar aš nenukrisiu nuo scenos. Ir ta prasme, ar aš valgiu, ar aš noriu į tūliką, aš nežinau, viskas ką tik noriu. Tai vat, realiai, 5 minutės, arba visas mano gyvenimas toks ir yra, aš visą laiką esu triukšme. Ok, ir tada kažkas duoda ženklą turbūt, ar ne? Jo, dažniausiai mano kolegė Renata duoda ženklą. Duoda ženklą, ir kas tada nutinka? Ir tada viskas, grupė išeina, mes esam paruošę dažniausiai, man labai patinka intro paruošti kažkokį muzikinį, kuriame manęs nėra, ir aš tada... Šiaip paskutinė ta minutė, kai jau grupė yra ant scenos ir kai aš užkulisiuose įsidodu ausinės, man turbūt yra vienas labiausiai magiškų momentų, nes aš tada turiu tą minutę ar pusę minutės galiu užsimerkti ir tiesiog pasimėgaut, ką aš girdžiau ausise, kaip mano nerealūs muzikantai groja ir kaip tiesiog man tai reikia išeiti į sceną ir prisijungti prie jų. Tai va toks, gal labiausiai ta per paskutinę minutę yra tas pasinerimas, ta jau zen būsena, kurią stengiuosi tai išlaikyti visą pasirodymą. Kada tu supranti, jog koncertas paėjo? Kai nenukrentu nuo scenos. Tai. O gerai, esi nukritęs nuo scenos? Esu, tikrai. Esu, bet to, per pirmąjį laisvės pikniką. Taip, čia Kauno rajone tas. Taip, kur buvo 8, gal ten 9 tūkstančių žmonių. Taip, ten. Tai ten buvo, man atrodo, mano vienintelis stage dive'as, kai aš nukritau ant žemės. Nes buvo, aš šodžiu, mes su Freaks on Floor tada grojom. Taip, aš atsimenu, buvo Freaks, tada buvo Color, bet, Colors of Bubbles buvo. Ten buvo puikus line-upas šiaip. Labai, labai fainai. Ir ten visko daug įvyko. Aš apkabinau Grybauskaitę, man trenkė per ranką apsauginis. Nu, šodžiu. Aš atsimenu tą nuotrauką. Nes man atrodo, kad mes su Ambrazevičium bombinom iš šono šokinėjom aukštyn žemyn, kad sutrukdyti tą nuotrauką. Nes aš... Labai rimti organizatoriai tam jo, buvo. Jo, bet ten buvo labai fainai, nes mes atsistojom ir mes laukėm, jinai... prezidentė ėjo ir aš sakau, ar galim nuotrauką, sako taip, ir aš taip, o kaip čia dainuosit, ir aš taip dedu ranką ir aš šypsausi, nes natūraliai tu kai selfie nu, daraisi, ir aš darau selfie ir aš tokį per telną ir čia nesibaigė istorija, aš paskui ją sutikau po metų, man atrodo, ar po pusės metų knygų mugėje ir jie irgi ėjo ten per atidarimą, mes įdavėm vinilinę plokštelę ir aš jį sakau jūsų ekscelencija, sakau, kažkuris, žinokit, praeitą kartą, aš jūsų neliesiu, sakau, nes man praeitą kartą trenkė per ranką, sakau, rimtai, kas? Sakau, nu, nežinau. Kas? Ir aš įsivaizduoju, jeigu tu būtum zlobnas žmogus, sakytum, jis. Vala, vala, vala. Ir tada jau nuėdinėja jis su apsauga ir vienas apsauginis į prie manęs stukačius. Tai va, taip.
Nu, vadovybės apsaugos tarnyba, mes jums saliutuojam. Jo, bet, nu, bet čia man atrodo, žinai, kai tokio rimtumo žmonės, tokias pareigas užimantys sugeba ir pajokat, man atrodo, čia yra, kai vis dar turi humoro jausmą. Ir, nu, matai, tai va, bet... aš manau, kad, žinai, jie arba turi humoro jausmą, arba jo. Ne. Nu, tai. Ir jeigu tu neturi humoro jausmą ir tu užima aukštas pareigas, nerodysim pirštais į nieką, tai, nu, tu ir lieki be humoro jausmą. Nu, galimai, bet jo, bet man, va, blema, taip trenkiau stipriai dabar. Dar, tai ja. Dabar pajutai fantominius skausmus. Gali būt. Bet buvo, bet jo, ir tada aš stage divinau ir aš pasirinkau paauglių pusę. Ir mergaičių kažkokią pusę, nežinau, kodėl yra šoku ir aš tiesiog ant žemės kritau ir, bet atsistojau, nu, žodžiu, viskas gerai. Klausyk, aš man atrodo grįšiu, tikrai atsisuksiu įrašą, nes ten turėtų būt šitą. Gali būt. Aš neužfiksavau. Aš turbūt taip pakilu ir dingsnu. Bus labai įdomu pažiūrėti. Bet atsimenu, kad irgi, jokingai mes paskui važiavom iš Kauno į Vilnių ir sustojom degalinėje ir kažkoks, priejo kažkoks vaikinas ir sako, atsiprašau, kad nepagavom. Ne, šiaip, ko gero, žinok, iš visų festų, kuriuos mes darėm, o mes jau kiek ten vien piknikų darėm, gal ten 4, turbūt šitą, tas buvo, nu, labiausiai nurautas. Nu, taip, visiškai, taip. Ta prasme, tu... Ir va čia tas irgi, žinok, buvo momentas, kai nu, mes nuvažiavom į kur, į akadėm, į Kauno rajoną, antradienį, po pietų. Taip. Ir, žinai, pavyzdžiui, va, kaip tu sakai, kad netėjo žmonės, man mama prieš renginius, kai mes darom, ne visą laiką man skambina ir sako, tai netėjo žmonės, ane? Aš nežinau, kodėl, ne... Ir ši, ar šitai, sakau, tikrai atėjo, viskas gerai. Sakau, nu jo, žinok, sakau, nelabai atėjo. Ten, geras, labai geras palaikymas su mums. Jo, labai puikus palaikymas, ačiū man. Ir tada ateina pradeda plaukti žmonės ir sako, žinok, autostrada yra sustojus, reiškia, žinai, wow. ir visą šitą. Tai buvo labai fain. Geras jausmas, tik sakau, aš visą laiką, aš labai dėkingas esu visiems, kad ir čia aš važiavau ir galvoju, bleba, 20 žmonių bus. Kam čia įdomu, ką aš čia plepėsiu, žinai, ir galvoju, dėl tavęs gal ateis, viskas gerai. Bet aš tiesiog turiu tą, aš manau, čia... Mes su Paulium Ambrazevičiam irgi apie tai kalbėjom, kažkada jis man atsitė ten nuorą, tai čia yra imposter sindromas tas vadinamas, kur tu jau tiesi ne vietoj ir netikras ir, žodžiu... Ne savo vietą. Čia. Jo, tas jausmas toks... Tai va, pasirodo, yra toks kažkoks vidinis jausmas. Yra keista. Tai va, tai aš taip kartais jaučiuosi, šiandien irgi jaučiausi, bet jūs visi čia, viskas gerai. Ne, bet čia apsauginių nėra, žinai, ir viso kito, super. Okei, okay, Justinai... Na, žiūrėjau, geras vis tiek šitas pabiskyti. Dar net citata, aš pacituosiu tave. Citrina? Oi, citata. Okay. Net neįsivaizduoju, ko reikia. Jeigu labai atvirai, kai rašėm šią dainą ir prieš pat išleidžiant, aš visiškai nieko nesitikėjau ir net buvau pasiruošęs po 3 savaičių išleisti kitą dainą. Čia rezonuoja su to, kurio ką tik pasakėjai. Kai tu čia žinai, apie ką tu kalbėjai. Jo, tu išleidė super hitą. Bet aš neįsivaizduoju, kaip tu galėjai galvoti, kad tai nebus super hitas. Nu, aš tiesiog, aš niekada negalvoju. Aš nesu niekada tikras, kad kažkas ten bus 100% wow, super, ten, kad žmonėm tai patiks. Aš nežinau, čia yra gal tas vidinis jausmas, kur tiesiog nepasitikėjimas. Žinai, aš gal manau, kad yra sveika nepasitikėti savim. Sakai? Ir aš gal stengiuosi per daug nesitikėti niekada. Ir, žinai, kai tu per daug nesitiki, tada jeigu nepavyksta, tu mažiau nusivili, o jeigu tau labai pavyksta, tu tada, man atrodo... Nu gerai, daugiau... o tau yra, pavyzdžiui, karjeroje buvę, kai tikrai nepavyko? Jo. Kas? Aš stengiuosi apie tai nekalbėti. Bet nusivyliai tada? Tai aišku. Žinai, daug, yra daug kažkokių dobių. Mes su Friksiais turėjom labai tokį roller coasterį per visą savo karjerą, kur... Aš savo karjeroj turėjau kažkokių, žinai, natūraliai tu, po, pavyzdžiui, išleidi rugpjūtį ir jisai, nežinau, sproksta. Ir tada tu, žinai, išleidi dainą po to I'm a Fool, kuri dar, ten aš senai turėjau anglišką dainą, kuri ten, nežinau, surenka procentą iš viso peržiūrų, kiek surenka rugpjūtis. Ir natūraliai, bet vėlgi, aš tiesiog nesitikiu. Niekada aš žinau, nes aš tiesiog labai paprasta, po tokio pasisekimo labai sudėtinga, kad kita tavo sekanti daina bus lygiai tokia pati. Tai aš tiesiog stengiuosi kuo mažiau expectationų uždėti ant savo kūrinių arba savo darbų ir aš tiesiog paleidžiu ir bandau kaip įmanoma geriau dirbti ir kas gaunas, tas gaunas. Ar dabar yra tas, jau formuojasi tiksliau, tas, kaip mes vadinam, 3 milijonų sindromas. Marijonas yra labai įgražiai apibrėžęs, kai
Visi sako, aš dar neišinu ant scenos, man jau reikia, tai ar bus 3 milijonai? Yra, yra. Yra surfiučius, yra? Jo, bet aš žmonės, aš moku žmonės kankinti. Nu. Aš tiesiog pradedu grot vidury koncerto, dažniausiai ir aš sakau, ne dabar. Visi, op! Nu, nes labai iš tikrųjų jarsina, kartais, kai ten pradeda, kartais vaikai, kartais neblaivus žmonės, bet kai tiesiog tu, rūkpirdė! Žiūrėk, visada būna... galima ant jų stage divint, ant įvaikant vaikų, tai tu turi... Tai natūralu, žinai, nu mes nėra, kad negirdėtumėm, natūralu, kad šitą, kad natūralu, kad užknisa, nes ateini ant sceną, žinai, jeigu tau čia pradėtų šuvų, heklin tave nuo pat pradžių atėjus, tai nu tiesiog tai erzintų, tai aš... Nu, jeigu aš bandyčiau dainuot, tai čia jo. Mane nuo pat pradžių ir būtų viskas, žinok. Čia vat įparodė 10 sekundžių, kai dainavau, tai mačiau jau veidus šių žmonių, jo. Tai čia, žinai, toks nepasitenkinimas, kad boža. Bet viskas, nu, žinai, man tiesiog aš, man patinka, jeigu žmogus man ką nors bando kažkaip ten, nori kažko iš jo, tai ir aš iš jo noriu. Tai aš noriu, kad jis tiesiog biškai nusiviltų tą momentą ir paskui apsidžiaugtų labiau. Nu, bet jis jau pinigų jau sumokėjo. Bet gauna tą dainą, viskas gerai. Rūpiūtį, dabar. Su kartais atrodo, aš turiu tai neblogų kitų dainų. Bet taip yra, čia yra bet tas klasika. Jo, taip, bet aš manau, kad aš puikiai dėlinu su tuo. Kažkada Jordana yra sakius, kad irgi. Sako, aš išinu į koncertą, sakau, dabar bus mano naujas albumas. Jis tokia... Jo, aš manau, kad tas yra, bet... Bet čia turbūt muzikanto yra, nu kas, nu... Dalia. Tokia dalia. Mūsų dalia. Ne, bet viskas gerai. Man patinka, jūs rėkit, ką norit, pusės 99% negirdžiu per ausinės. Tai. Jeigu aš noriu, aš įsiemu, bet dažniausiai negirdžiu to heklinimo ir viso bandinimo. Man atrodo, aišku, visi žmonės kartais nori dėmesio gauti. Ir aš manau, kad tas šūkavimas ir visa kita yra nu, tiesiog noras sulaukti jo ir... Bet man patinka iš tikrųjų su publika interaktinti, bendrauti ir su jais viskas kažkaip, man atrodo, pavyks. Kiekvienas jūsų žingsnis internete palieka pėdsaką. Kontroliuokite savo duomenų apsaugą su patogia NordVPN programėle. Pasiūlymo ieškokite nordvpn.lt. Klausyk, bet mes labai nukrypom nuo tokio klausimo, kurį aš užduodžiu prieš 15 minučių, ir mes po to nukeliavom kalbėti apie Grybauskaitę ir panašiai. Tai kas buvo labai fun, bet klausimas buvo, žinai, kada tu pajunti, kada koncertas pavyko, tai tu nu, sakai, kada tu nenukrinti nuo scenos, tai okei, okay, nu čia tas turbūt apatinė kartelė, o jeigu taip pat rimčiau, kada jau tu, ar tu pajunti iš publikos, ar tu turi kažkokį tai, nežinau, mechanizmą galvoj, ar kažkokia galbūt yra daina pagal line-upą, kur tu jau supranti, kad viskas, mes jau perėjom kažkokią, žinai, tokią svarbią rybą. Kaip tu įvertini, vat, sėkmę? Aš gal įvertinu sėkmę tada, kada aš suprantu, kad aš noriu važiuoti namo. Po koncerto. Kad aš noriu tiesiog važiuoti ilsėtis ir aš suprantu, kad viskas. This is it. Aš padariau viską. Okay. Nieks nesiskundžia, nieks negražina pinigų. Ir viskas yra gerai. Tai manau, kad tas momentas, kai aš nulipu nuo scenos ir mes labai sunku šiaip apibūdinti. Nes aš dabar galvoju, kada aš, žinai, daug yra faktorių, kai atvažiuoja žmonės, kai tu žinai, kad viskas pavyko, kad nėra nepatenkintų, kad visi įėjo į vidų, kad nevyko jokių nelaimių, kad man, aš kadangi nesu tik atlikėjas, kuris užlipa ant scenos, nuo jos nenukrenta, pagroja, nenusidainuoja, plus minus, ir eina gyventi savo gyvenimą, žinai, aš esu mano prekinio, vadinkim, ženklo, nu, ambasadorius ir veidas, ir aš esu atsakingas ir už tai, kaip jaučiasi publika, ir už tai, kaip jaučiasi komanda, tai jeigu visi yra laimingi, ir mes visi šypsomės, ir iš tikrųjų, aš esu dažniausiai išlapęs, tai manau, kad tada ir yra, kad tai pavyko. Nu, svarbiausia, kad norėtum važiuoti namo ne per koncertą. Jo, arba džiugiuosi dar, kaip ir vestuvės italų ir lietuvės, bosistas pradeda groti Seven Nation Army ir tada pasirodo, yra 20 italų ir jie pradeda jaunikį mėtyti ir 20 minučių mėto ir man nebereikia nieko daryti. O jo, čia gerai. Irgi labai faina. Tai va, irgi įvairių. Maži gyvenimo džiaugsmai. Jo. Tai klausyk, aš jau minėjau, kad peržiūrėjau to Facebook'o feed'ą. Žinai, kas mane nustebino? Labai retas atvejis. Nei vieno negatyvaus įrašo. Taip. Nei vieno
keiksmažodžio, nusivylimo, pasipiktinimo, pagyrimai kitiems atlikėjams. Kas tau negerai? Man, aš manau, man yra viskas gerai. Mm. Aš tiesiog esu anti-social medijos žmogus. Man... Bet tu esi pakankamai aktyvus. Jo, bet aš tiesiog noriu dalinti savo darbą, labai mažų kiekių reklamų, kurios man yra pačiam labai svarbios ir kuriomis aš tikiu ir viskas. Ir aš šiaip, tu turbūt nerastum nei vieno mano komentaro, žinok, po kažkokia tema, kas tai nebūtų mano draugų kažkokie pajokavimai ar kažkas. Tai, tai esmė, aš tiesiog, nežinau, aš nematau prasmės keiktis ar skleisti kažkokį negatyvą pasaulyje. Jo yra pertėtai daug ir jeigu aš noriu matyti pasaulį šviesesnį, tai kodėl aš turėčiau, žinai, įteršti pats. Tai aš noriu tiesiog palaikyti tą. Ir man atrodo, kad mes turim labai labai daug gero ir faino džiaugsmo gyvenime ir laiko ir dalykų nuostabiausių, tai kodėl aš turėčiau, žinai, kalbėti apie kažkokį šūdą. Tai. Bet žinai, aš sakau, ir aš vat ieškojau, ir galvoju, nu negi nebus nei vieno. Žinok, vieną radau. Vieną radai? Vieną radau. Vis dėlto, citavoju, pizda smegeniai. Jums galvas nukapot reiktų. Va čia tai jau pizdės. Ai, aš žinau. Žinau. Tai Lietuva... turėtum žinot. Gerai, kas šitas čia? Jo. Lietuvos kino teatrą, kai užtagino. Ta. Labai man nepatiko šitas. Labai labai. Tikrai labai. Matau, kad nepatiko, nes pizda smegeniai yra rimtas jo, pareiškimas. Sorry. Nu ne, ne, sorry. Tavarsia, čia yra nuostabus menas. Žmonės skiria tam laiko ir aš tiesiog netikiu ir čia tiesiog. Vieniam tai patinka, kitiem nepatinka. Man tiesiog atrodo, taginimas ant pastatų yra, čia ne mano dalykas. Aš to niekada netikėjau, niekada netikėsiu ir man atrodo, čia yra vandalizmas. Okay. Aš manau, kad tebūnie, tai yra žmonių reikalas, tai yra žmonių dalykas, bet aš tikiu, kad man tai nėra menas tiesiog. Man čia yra menas, man menas, kai žmonės kažką, čia man, nežinau, čia nenoriu priskalbėti, bet tiesiog aš manau, kad tai man, kažkok, žinai, aš esu kažkada tai irgi taginęs. Porą kupiški sienų. Bet aš užrašiau ten savo grubės pavadinimą. Tai čia gal kaip ir reklama. Kaip ir reklama. Bet man atrodo... Koks buvo grubės pavadinimas? Pirmos grubės pavadinimas buvo nieko tokio. Nieko tokio. Žinai, nieko tokio, jeigu nepavyks. Tai ir tagas visai gražus. Nieko tokio. Jo. Ant kupiškio savivaldybės. Ne, ten ne. Kitur. Nes tėtis merų buvo. Tai... Buvo. Ir vicemerų, ir merų buvo. Tai... O sunelis reiškia grafiti. Grafiti. O gai, pakalbėkime apie hobis. Klausyk, aš taip supratau irgi. Pastaruoju metu įsimylėjęs į golfą, teisingai? Taip, taip. Kaip atradai? Čia man atrodo toks įspūdis, kad, nu, stereotipas, kad, na, reikia sulaukti tam tikro amžiaus, kad pradėtum žaisti golfą. Stereotipas ir aš manau, kad tai yra labai, nu, neteisingas. Aš manau, kad reikia pradėti anksti, kad sulaukęs tam tikro amžiaus jau galėtum mėgautis. Mm. Nes jeigu tu 50-ties paimsi lasdą ir bandysi išmokžiais golfą, tai geriau nereikia, aš manau, to daryti iš viso. Nes nu, tau nepavyks tiesiog. Okay. Aš manau, kad reikia pradėti kuo anksčiau, kad ten sulaukus, ten kaip sako, man, čia yra mano pensijos planas. Aš noriu kada nors labai gerai žaisti ir keliauti po pasaulį ir žaisti. Ir, ir tiesiog aš manau, kad golfas yra jaunų žmonių visų pirma, tu turi jaunas pradėti, kiek įmanoma, ir tuo tu daugiau mėgausies eidamas gyvenimu. O šiaip tai aš užsikabinau visiškai netyčia turbūt. Mes Šri Lankoje sugebėjom patekti su draugais į vienintelį golfo klubą Šri Lankoje, kuris buvo kažkai oro bazėje karo aviacijos ir buvo 45 laipsnį karščio, buvo 12 dienos. Mes buvom su šlepkėm, neturėjom jokių žalių kortelių, nieko, mus kažkaip įvedė, davė suplyšusius atplyšusių padų batus. Kažką lasdas, suprato, kad mes nieko nemokom, bet buvo jau per vėlų, mes jau buvom vidurį lauko ir mes atsižaidėm. Ir tada kažkaip taip netyčia gavos, kad parašė vienas treneris, kad sako, kviečiu susipažinti su žaidimu. Ir man labai patiko. Bet aš pirmą kartą išbandžiau, man atrodo, golfą prieš beveik 20 metų. Okay. Iš tikrųjų. Ir kodėl aš tai prisimenu, turbūt yra dėl to, kad mano sesuo tuo metu dirbo televizijoje. Ir ji kažkaip man, aš buvau atvažiavęs ką tik į Vilnių ir ji mane sugebėjo kažkaip įkišti, pofotografuot filmavimą laidos. Tuo metu buvo laida, laida. Pasimatymas su žvaigžde. Aha. Ir būdavo paima vieną
garsų vyrą arba moterį ir tada 5 vaikinus arba merginas. Ir ten, žodžiu, pasimatymą. Ir aš keliuosi filmavimuose dalyvavau ir vienas iš filmavimų buvo su amžinatilsi Vytautu Šapranausku. Ir mes važiavom su juo, jis ten vieną merginą vežėsi pamėginti pažaisti golfą, nors pats nevelnės ir nemokėjo žaisti. Ir aš tiesiog pamandžiau, pamušti kamalį. Ir man, aš atsimenu, man ten fainai gavosi ir aš va toks liko. Tai turbūt užsirakino kažkas. Ir dabar jisai neblogai sekas? Jo, jo, nu, ne, labai blogai. Kol kas, aš man atrodo, praeitą savaitgalį vyko Lietuvos čempionatas, tų, kaip čia vadinti, mėgėjų. Mėgėjų. Ir aš prieš paskutinis. Bet yra kur... O kiek mėgėjų buvo? 30, man atrodo. O, nu tai 29 vieta visai neblogai. Bet geras dalykas, ir nežinau, turbūt niekada gal nežiūrės, bet yra toks Darius Momkus, kuris tapo Lietuvos čempionu. Jam yra, man atrodo, 56 metai. A, niekada tai... nevėlu. Tai, aš, tai ir man tai čia yra visiškai nerealu. Ir mano bičiulis, kuriam irgi virš 50, jau, man atrodo, yra, tai irgi antrą ar trečią vietą užėmė. Tai... Žodžiu, tai viskas priekyje. Bet žodžiu, gerai sekės. Džiaugiuosi, kad gerai. Faina, man patinka. Nu gerai, pabandykim. Man labai įdomu pasižiūrėti, pabandykim, kaip tau sekės. Aš noriu pamatyti, kaip tau sekės. Viską čia atsinės, negalvokit. Va, žiūrėk, čia mes čia turim. Ai, nemačiau. Nematėjai, ne? Nu žiūrėk, tai prašom. Taip. Čia kažkokia žaislinė taldavė. Iš mini golfo, man atrodo, ne? Iš kokio mini golfo, čia pasaulio čempionato standartas. Taip, nu gerai, žiūrėk, aš dabar statau duobę, čia yra duobutė. Dabar viskas nuo tavęs priklauso. Kur tu nori, tu ten tą kamuliuką ar pasistatyk. Aš, pavyzdžiui, pirmą kartą mušiau, tai aš čia pasistatyčiau, bet tikrai mušiau. Pastatom ten, nes aš nenoriu užpakalio atsukti žmonėm. Gerai, gerai, tai, bet kurioje vietoje? Man čia tu nori, kad aš pataikyčiau. Aš noriu, kad tu pataikytum arba nepataikytum. Arba nepataikytum. Gerai, aš pasidysiu visų pirma. Ai, teisingai, taigi tu iš dešinės rankos mušiu, matai. Gerai, tai galim keletą padaryti. Taip, prašom. Ratoris irgi žmonės. Gerai, galim pabandyti nuo metro pradžiai. Nebūtinai man pavyks. Palauk, aš atsistosiu, čia žiūrė. Žinai, kad truputį. Gerai. Bu! Bet man nebūtinai, žinau, pavyks. Man rankos dreba. 29 vieta Lietuvoje, muša kamuliuką ir... Nelygu. Gerai, žiūrėk. Čia yra vadinama grino... O čia tai galima ir taip golfo laukuose taip? Ateini išsikasi tuo būtę truputį. Čia vadinama yra tas green reading, ridenimo aikštelės skaitimo, nes ji niekada nebūna lygi. Tai dabar pamėginsim, gal man pavyks. Ok, nu šitą nesitikėjau. Galėjai pasakyti, būčiau lazdą atsivežę savo. Ne, tai aš jau galėjau pasakyti, kad treniravęsis 24 valandas prieš šitą. Ne, dabar tiesi. Mat, jeigu nebūtum pajudinęs, būtum pataikęs. Nu gerai, dar kartelį. Kiek bandymų turiu? Nu, kol pačiam gėdą pasidarys. Nu gerai, bet man reikia pataikyti, ne? Tikrai reikia. Gerai. Varyk, nu. Jei! Nu gerai, ir dabar tada paskutinis. Tai tu pamėgini. Aš net nežinau, kaip laikyti tą lazdą. Va taip. Aš kairirankis dar esu. Tu kairirankis? Jo. Vai tada be šansų. Tu be šansų. Ai, tu iš karto taip, ar ne? Tai kitą kamuliuką iki šiandien gali įsidėti, bus patogiau. Gerai, tu varyk, aš pabandysiu pradėti. Labai gerai. Labai gerai. Gerai. Nesu, nu gerai. Būtų teniso raketa, būtų paprasčiau. Čia kažkaip reikia praskaičiuoti. Tu mušk ir užsimerk, gerai, ir mes pasakysim, ar tau pavyko. Tu mušk ir užsimerk. Žiūrėk, tau pavyks. Nu beveik, beveik, beveik. Beveik. Nu, dar, nu gerai, beveik. Dabar tavo paskutinis šūvės, jeigu pataikai, laimi viską. Laimi viską. Ja. Bet man nepavyks. Na gerai. Aš iš tikrųjų irgi turiu istoriją. Jėzus, kiek aš istoriją turiu. Aš dalyvau vienam turnyre ir ten labai daug televizorių buvo galima laimėti. Aha. Ir nelaimėjau nei vieno turnyre, bet paskutinė rungtis buvo turnyro, kad jau ant to prie klubhauso buvo ridenimo rungtis. Kas iš toliausiai ridena, tas laimi televizorių. Ir mano mergina tą rytą sako, sku, meilė, sako, aš važiuoju, ką man padaryti, sako, laimėk man televizorių. Ir aš sėdėjau ir aš jau 90 dalyvių buvo, ir jie visi ridena, vieni iš arčiau, iš toliau, vieni pataiko, ne, ir aš sėdėjau ir mes su draugu buvom paskutiniai, jau ten apdovanojimus kelbė, ir draugas ridena, nei ridena, ir aš taip atstojau ir ridenau, ir laimėjau televizorių. Ir tu gavai televizorių? Jo, yra namie telikas. Nu, dabar turbūtėlį pataisi, kad aš pataikyčiau, jeigu galima. Kad lygiai būtų. Nu, gerai.
Ne, ne, bet nejudinkit, nejudinkit. Gerai. Come on! Beveik. Nu ką, nieko, žinok, šiaip tai, nu jo, toks liūdnas atvejis, bet... Bet aš manau, kad iki 54, tai... Imk savo kamulius. Tai, that's what she said. Iki 54 metų, kaip tu ir minėjai, aš manau, kad tu tikrai būsi ir 28-as. Fainai, ne, čia ateina, žinai, ir užuot paskatins, sakys, būsi pirmas. Bet ar nenusibos? Žaisi golfą? Taip. Nežinau. Kartais šią savaitę dar nežaidžiau, jau po tokio turnyro super atsibodo labai. Nes žiūrėk, nu, tu šiaip tai gyvenime daug ko norėjęs būti, ne tik golfo žaidėjai. Norėjęs. Norėjai būti super žvejų. Jo. Kiek ilgai truko? Nežinau, man atrodo, pagavau kažkokį vieną žuvį ir viskas. Jo. Pusę kilogramo sveriantį starkį pagavai. Ir baigiau viršūniai. Visiškai. Po to norėjai būti garsių krepšininkų. Taip. Čia jau dabar cituojam šeimos narius. Kas tada nutiko? Tada kas nutiko? O man reikia atspėti, ką pasakė šeimos nariai? Taip. Man atrodo, kad aš baigiau savo karjerą ir pradėjau muzikos karjerą. Vyko, man atrodo, Kupiškio rajono pirmenybės. Ir aš buvau sporto mokykloj. Ir trečioj, man atrodo, komandoj nelabai buvau patikimas žaidėjas. Man atrodo, treneris niekada nedėdavo į pirmą penketą, bet aš žaisdavau žaidėjų ir aš padariau baudą. Mes laiminėjom, aš prasižengiau. Treneris jau ten visais keiksmažodžiais lakstė. Ir tada kažkaip tai mūsų... Mes turėjom du centrus, bet mokykloje dažnai centrai būna, jeigu gerai žaidžia ir aukštyje, nu tai labai tokie egoistai ir nagli būna. Vis laik žaidžia vieni. Ir vienas Petras toks, netikras vardas. Aš prasižengiau, mane jau pasmerkė, jau tu lopas, tu čia viską padarėjai blogai, ir tada išmetė kamuolį Petrui, jis bėgo, jis kažkurio likus 5 ar 3 sekundėm metė iš centro, ir visi sustojo. Aš buvau priešingoje pusėj aikštės ir buvau prie trijų taškų linijos, ir visi sustojo priešininkai, aš galvoju, kažkodėl aš pradėjau bėgt link krepšio, ir kamuolys atsitrenkė, atsimušė į lentą, ir aš ore pašokęs pagavau rimečių, paskutinę sekundę ir laimėjom 3rd vietą. Nu, man tai kitą istoriją papasakojo. Na. O ką tavo pasakojo? Man papasakojo istoriją, kad žaidėjai iki 15 metų, kol tavo komanda dėl tavo kalties pralaimėjo kitai komandai lemiamą minutę, ir tada tu daugiau nebežaidi. Kaip įdomiai, ne? Vat viešumas kaip atidengia veidus žmonių. Ne, mano šeimose nebuvo. Nu, čia tavo tėtis pasakoja. Na, nu gerai. Nežinau. Aš atsimenu, kad aš laimėjau. Teisingai. Tu esi nugalėtojas. Viskas. Taip. Tu esi savo nugalėtojas ir čempionas. Ir aš manau, kad tai yra labai geras požiūris. Ar su tėčiu kalbatės apie politiką? Nes tėtis, šiaip tai buvęs Seimo vicepirmininkas, Kupiškio meras, ir nešnekat. Ne. Išsiskyrė politinės nuomonės. Ar apskritai... Mes nekalbam apie darbą, iš tikrųjų. Aš dėl labai, žinai, mes esam skirtingi žmonės, mes pakankamai, bet tiesiog ne dėl to, kad skirtusi, nesiskirtų, steptų. Mes tiesiog nusprendėm kažkada, kad ir mes šeimoje, iš tikrųjų, ir mano sesuo, ir mes tėčiai kažkaip visi pakalbėjom, kad mes nenorim kalbėti. Ką? Iš esmės, aš manau, kad jo darbas iš esmės yra jau sunkus, daug labai tikrai sunkus. Tai aš galvoju, kam apie tai dar namie kalbėti. Okay. Geriau dirbti savo darbą, aš dirbu savo darbą, mes visi dirbam, pasidalinam kažkuo, bet kažkaip, tu labiau, žinai, labai daug Lietuvoje yra šeimų, man atrodo, ir aš nuo seno vis kažkur, kai tik tai politikai įsivėlė į vakaro temą, nėra gero. Nu, žmonės žino, kad... Ne, tai žino, aišku. Tai niekada nebus gerai, tai mes tiesiog, kam, mes nusprendėm, kam gadintis šeimos vakarus ir pokalbius, tai... Ne, yra šiaip, man politika yra, aš pas ką reikia, skaitau, domiuosi ir ką reikia, bet aš esu labai labai toks toli nuo visų šitų reikalų. Man tai kažkaip labai labai nepatinka. Labai nepatinka pati politika, ar nepatinka, kas vyksta, ar pavyzdžiui, nepatinka Naisių festivalis, ar nepatinka, gerai. Niekad nebuvau ten, neplanavau kol kas ir važiuoti, tai...
Man iš esmės, aš save kažkada, man atrodo, pavadinau apolitišku labai, nes aš tiesiog stengiuos tiesiog meilę dalintis, o ne bandyti kažką. Man iš esmės tas politikas, žinai, pardavinėjimas savęs, bandymas, kad už tai balsuotų, aš bandau žmonėm įtikinti dainomis, kad jie klausytų mane, žinai, tai man tai užtenka. Yra politika. Nu, tai yra tam tikrai. Tai realiai, tai yra, ką tik apibūdina idealią politikos, tai, dabar asme, variantą. Aš niekada... Klausykit manęs. Jo, bet aš bandau tai per savo širdį, žinai, aš manau, tai man tiesiog labai neįdomu. Man labai neįdomu ir aš kuo toliau, tuo labiau save bandau padėti nuo viso to. Ok, politika šone, bet visuomeninis aktyvumas yra kitoj pusėje ir, pavyzdžiui, tu šiemet tapai šauliu. Taip. Kodėl? Čia manau, kad susidėjo daug dalykų. Tai buvo iš dalies Ukraina, bet mano šeima, mano sesuo, sesers vyras, mamos vyras, iš tikrųjų, jau prieš keletą metų tapo šauliais ir aš visą laiką norėjau lygiai taip pat sekti jų pėdomis. Aš manau, kad aš tam jaučiu didelę simpatiją ir aš tikiu, kad reikia ginti savo tautą ir to, kaip tu gali. Ir man šaulių visą organizaciją atrodo, kad tam man tinkanti ir šitas emocinis karo akivaizdoj galbūt prisidėjęs jausmas irgi, manau, kad dar labiau pastumėjo tiesiog padaryti tai, ką aš vis tiek būčiau padaręs kažkada gyvenime. Mm. Mes kalbėjom pradžioj ir turbūt galbūt ir galim truputėlį užbaiginėt mūsų pokalbį panašią temą, mes kalbėjom apie Lietuvos ir užsienio žvaigždės, šiek tiek lyginom apie galimybės. Aš žinau, kad to paliko labai tokį nemažą įspūdį susidūrimą su viena didžiausių, televizijos žvaigždžių turbūt pasaulyje, kai tu sudalyvavai, jeigu neklysiu, Jimmy Fallon'o šou. Kaip tu ten apskritai patekai ir kokie buvo įspūdžiai, nes nu, čia yra jau mega žvaigždė. Aš senai labai norėjau, bet tada jau, kai įvyko tas pats nusipirkimas bilietų, man atrodo, New York'ą, mes iš karto užpildėm yra online registraciją, kur gali parašyti, kas tu esi, kad tu ten nori atvažiuoti, patekti, ir mes užpildėm visą tai, aišku, negavom jokio atsakymo, ir bet tada kažkaip mes ėjome New York'e prie NBC to, man atrodo, pastato, ir tiesiog užėjom į vidų ir pamatėm 100 gal žmonių laukiančių parduotuvėje. Tiesiog viduj ten merčio atributikos parduotuviai ir klausim, kas čia yra. Sako, jie čia laukia į Seth Meyers'o šou filmavimą. Ir sakau, ar čia visi kur pateko registracija. Sako, ne, čia tu gali, pasirodo, yra hekas, kad tu ateini filmavimo dieną, 9 ryto, prieš pat atsidarant parduotuviai ir atsistoji prie parduotuvės į eilę ir tu gauni stand-by biletą ir tada turi grįžti 3 ar 4 valandą dienos. Vėl ten pat ir tada galbūt tu gausi galimybę sudalyvauti laidoje, kaip stand-by, jeigu kažkas neteitų iš tų, kurie gavo registracijas. Ir mum pavyko, kad mes, man atrodo, buvom numeris 3-4, tik tai 2 merginos prieš mus buvo, mes ten gal 7 ryto jau buvom nuėję į tą pastatą, ten laukiam ir tiesiog 2 valandas prastovėjom ar 3 valandą ir gavom tuos bilietėlius savo, numerėlius, grįžom ir tada moterisin pažiūrėjo mūsų COVID-o, susižiūrėjo visus dalykus, netyčia nusvaipino į mano nuogo užpakalio nuotrauką, bet tada vėl grįžo ir labai išsigando kažkodėl, neklausiu, kodėl aš turiu tą nuotrauką, prie COVID-o paso. Ir viskas, ir mes laukiam eilėje, ir tada ten tokią valandą laukia, ir tada ateina ten kaip apsauga oro uosto, ten ateina toks vyrukas ir sako, čia galim priimti jūsų 6. Pavyzdžiui, ir mes žiūrim, kad mes patekom. Mm. Buvo labai faina. Aš manau, kad aš jam trukdžiau. Kodėl? Tu reikėjai? Aš kelis kartus reikėjau. Mano YouTube'į galima išgirsti laidoje juoką, aš žinau, bet aš dar pasakiau Lithuania loves you, kažką tokio. Ir sako, visiškas fanboys, ane? Jo. O mes galėsėdėjom tam pačiam. Ir sako, oh, I love you too. Ir kažkas sako, what's your name? Ir aš tipo, Justin. Jam sako, I thought it's Vladimir, ar kažką. Ir... O, va. Oi, seni. Tai buvo šiek tiek jokinga. Buvo kažkokia interakcija, bet fainiausias buvo dalykas, kad ten ta interakcija, aišku, ten buvo per pauzę, bet fainiausias, kad kai buvo kita reklaminė pauzė, kurie ten padažo į kažką, ir jis tiesiog sako, what's up, Justin, all good? Tiesiog kreipėsi, man aš to, duh. Tai buvo labai, labai faina. Tai mes kalbėjomės, aš galėčiau pasakyti su juo. Taip.
Netgi buvo dialogas, kai va, yra su mumis, aš klausiu jo, jis klausia manęs. Aš manau, kad net tu galėtum kažkai jam parašyti, paklausinai, pratesti. Aš jam rašiau, dar negau atsakymą. Jis gerai. Tu jam rašiai. Aš jam rašiau. Bet aš žinau, kad aš turėčiau vykti vėl į Jungtinės Amerikos valstijas rudenį. Ir aš manau, kad bandysiu vėl patekti, jeigu pavyks galbūt. Tai jis vėl šitas. Nu, galimai gali neįleisti, aš manau, nes buvo priejas, tas sako, netrukdykit Jimmy dirbti. Tai galimai galbūt jau nebeileis mūsų. Okay, bet faina pas tave, aš be to norėjau pasakyti, kad didžiausi, nu, nežinau, tau, Olegui, jūs man esat du tie žmonės, kurie Lietuvoje, man atrodo, už mūsų visų mūsų esat veidai ir kurie kovoja už tą laisvę ir aš beprotiškai esu dėkingas ir jaučiu nežmonišką dėkingumą ir pagarbą už tai, ką tu darai, ką daro dėl to, kad tiesa ir laisvė ir tai, ką būtų, kad laimėtų ukrainiečiai ir kad tai aš labai labai džiaugiuosi, kad visas tas iniciatyvas darot tiek su Laisvės TV, tiek tu pats ir nežmoniškai. Man labai labai semiuosi iš tavęs ir to pilietiškumo ir šiaip pagalbos ir va šito viso, ką tu darai, tai man labai norėjau pasakyti šitą. Ačiū tau. Ačiū labai, Justinai. Va, mama, va. Teisybė žmonės sako. Ačiū labai, tikrai labai malonu girdėti ir aš labai džiaugiuosi, kad tau puikiai sekasi ir pabaigai. Kokie yra nerealizuoti planai, kuriuos tu šiemet realizuosi? Bet toksai, žinai, toks kaip challenge'as. Aš labai noriu išleisti trečią albumą rudenį ir tikrai bus dar vienas arenoje koncertas. Tai du tokie planai. Klaus, lietuvių ar anglų? Arenoj? Albumas. Lietuvių. Viskas, pilnai perėjai lietuvių. Pilnai, jo, aš manau, kad jo, lietuvių kalba turėtų būti, nebent gal dėsiu vieną. Turiu vieną dainą, iš senai angliškai rašytą ir galbūt tai gali būti nebent vat, vienas bonus trekas koks nors. Tai dar nežinau, bet noriu okay. Labai, noriu tai padaryti, jo. Puikiai. Tai aš žinai, turiu tik tai norėčiau palinkėti vėlgi, iš to, ką aš prisiminsiu iš mūsų pokalbio, tai ir kaip ir palinkėjimas, nu tai per tą arenos koncertą, nenukrisk. Gerai. O aš eisiu žiūrėti to savo stage divingo. Gerai, labai faina. Justinai, ir noriu, mūsų draugai sako, jie mato tavo užsidegimą, jie mato tavo užsiėmimą ir jie norėtų tau padovanot polisį tokį spa, šiek tiek atsigavimui, tai nuo noriu, tau dovana. Ačiū jums labai. Ir mano taip pat didžiulė padėka, ačiū už tai, kad skiria laiką. Ačiū labai. Ačiū, ponės ir ponai, Justinas Jarutis. Ten laiptelį net nenukris.